Sveiki, aš Egidijus Dimša iš Alytaus Dzūkija. Jūs žiūrite rubriką Vienu žodžiu. Jeigu šią nuotrauką reikėtų apibūdinti vienu žodžiu, apibūdinčiau kaip vestuvių muzikantas. Bandžiau brazginti. Aš ją pirmą kartą laikiau rankoje plamai. Ai, ten toks artistas iš Pravaltūro. Provokavo. Nieko ten aš nepabrazinau. Nemokėjau, nemoku. Buvo nervai, jisai tikrai žmonos paklauskit. Čia dabar taip greitai. Liveta ir Petras Kazlauskai. Ventukai. Nu, tėva, Lietuvos. Povilaitis. Šaunuolis, kad pažiūrėjai iki galo. Sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.